Sveiki visi. Nu ką, bandysiu šiandien važiuoti plautis laivą. Varysiu iki parduotuvės, pasimsiu plėvelės, druskos, rūgšties. Plėvelė reikalinga, aišku, tam, kad užsidengti priekabą, nes jinai cinkuota, o druskos rūgštis, kaip žinoma, cinką labai smagiai griaužia. Tai šiandien pasitaikė viena geresnių dienų, kur norėčiau iš tikrųjų pasidaryti šitą darbą, pasiruošti prieš sezoną, kaip sakant, paglostyti laivelį. Ir, nu ką, susitiksim vietoj, parodysiu visą procesą. Labą dieną. Labas. Kaip gyvuojat? Gyvuojam dar, gyvuojam. Gyvuojat, gerai. Gražus oras, žiūrėkit, norėčiau šiandien pas jūs ten teritorijoje atsirasti. Tai gerai. Prie laivelio, gerai. Bandysiu jį kažkaip išsitraukti, gal prasiplauti. Ai, šiandien nori įsitraukti? Galvoju, žinai, ne visai išsitraukti, aš išplauti jį, žinai, noriu. Oras geras, galvoju, po kercherių pakišti, žinai. Tai dabar užstatytas, reikia dabar ten, tu neištrauksi. Jis užstatytas, ane? Ne, tu ten tu stovi. Aš ten prie durų stoviu pačių. Tai bet priekiu stovi tu į kitus laivus, reikia ant autokaro tik tai paimti. Sakot, neprasistumsiu pats? Nežinau, bandyk, bet kur tu čia pasistumsi. O kur tu išstumt lauk nori? Tai laukui, tai su kercheriu viduj garažę neplausiu, taigi. Apsisukt reikia. Tai aš pabandysiu, jeigu man kažkas nepasiseks, aš tada skambinsiu, jeigu nieko neišeis, tai kitą kartą tada. Tai pasižiūrėk, tai geriau tu... Jisai ten lengvas, man tenai su ta priekaba apsukta. Bet tai tau reikia prie vandens privažiuoti, kur tas vanduo reikia šonę te privilkt tada. Tai šonė aš... Kerkeriu, tai... Jo, tai aš jį tiesiog apsisuksiu, jeigu ką, mašiną įvarysiu ir ant kablio užsidėjęs aš jį išsitrauksiu. Tai o vanduo kur? O vanduo ten kitoj pusėje, ne? Šonė, ten ta šlanga. Aš apsižiūrėsiu viską, jeigu ką tai... Tai apsižiūrėk, gerai. Gerai, tvarkoj, iki. Iki. Ką, peršokau į kitą mašiną. Nes džipe dar kablio neturiu, tai iššokau į tą mašiną, kur kablys yra. Ir ką, lėkiu link angaro.
Bandysiu žiūrėti, kaip ten tas laivelis laikosi. Ką susiskambinau su angaro savininku, viską kaip ir turėčiau ten rasti. Žiūrėsiu, ar man vienam ten pavyks viską susitvarkyti. Bet manau pavyks. Laivelis nesunkus, aš ten jį pačiam tam angare galiu ir su rankom pasistumdyti. Ne pirmą kartą. Praeitais metais ir kieme stumdžiausi. Tai manau, kad bėdų nebus. Viską nusipirkau. Susimečiau, tik tais pamiršau tapkes. Žiūrėsiu, oras šiltas, gal ir basas. Plaudamas pabūsiu, nieko neatsitiks. Gal neperšalsiu kojyčių. Taip va, susitiksim vietoj. Prisipyliau rūgšties va į šitą daiktą. Užsipumpuoju, užsidamščiau, keldelėjau priekabą. Ir va toksai veiksmas dabar. Stengtis reikia neįkvėpti to šūdo, stengtis kuo mažiau kontakto turėti, bet eina gerai. Čia tokie kažkokie stipresni šūdeliai, kaip kavos grūdeliai prikibę. Na va, o kita pusė. Va. Čia jau balta, čia po truputį baltėja. O kita pusė va, dar vis va tokia. Na toks skirtumas.
Denelį nuprausiau. Dabar deimantas vėl baltas. Dar yra biškiuką kur pašveisti. Pašveisiu ir varysiu į garažą. Garaže dar bus galima dasimušti. Tai va, jeigu ką, pasikeisiu žmoną, dar padės pavalyti. Bet jau pats pati visa didžioji dalis nuplauta. Tai va, dienelė ir baigta. Baigta dienelė, 6:30 vakaro. Taip va, visą dieną ir prasikrapščiau. Atrodo, biškiuką bam, jums kelios minutės pažiūrėti, man visą dieną padaryti. Tai ką, įvariau aš į garažą, į angarą ir dar išdžius nuvarysiu paskutinius kilimus, suklijuosiu. Nenorėjau iš karto klijuoti, nes ten gan nešvarus smarkiai buvo. Nuvalyti rankom tenais daug reikalų, tai va, su kercheriu nuploviau viską, nuvaliau. Ir kitą dieną dar užklijuosiu kilimus, tai va. Nu ką, o mes susitiksim už sekundės.
su dangelė bus baigta. Liuks. Čia betvarkė biškiuką pas manęs, bet šiandien sutvarkysiu. Ir jaučiu kitam video padarysiu tokią apžvalgą pačio laivelio, kas kaip veikia, šviesos, sutvarkyta viskas, kad būtų gražu. Gerai, darbuojas toliau. Darbus užbaigiau, suklijavau EVA dangą, išvaliau laivą, išmečiau visas šiukšles, susirinkau, kaip ir parašiau tempimui į uostą, o jums tada kitam video parodysiu visą elektroniką, kas ten sudėta pas mane į laivelį, kokios šviesos ir visa kita. Iki.